Sveiki visi sugrįžę po reklamos į meilės duetų vakarą. Brangieji, visiems noriu priminti, kad savo meilę jūs galite išreikšti ne tik skambindami ir balsuodami, bet ir apsilankę portale alfa.lt, kur taip pat galite balsuoti už savo mylimiausią porą. Ir jeigu jie ten sulauks daugiausiai jūsų balsų, uždirbs vieną papildomą balą, kurį mes sumuosime prie komisijos vertinimo rezultatų. Ir taip, žinoma, gali pasikoreguoti sudėtis galutinėje balsavimo lentelėje. O šį vakarą primename, kad jūs balsuojate dėl to, kad jūsų mylimiausiai liktų mūsų projektai ir balsuojate ilguoju numeriu, kurio gale renkate dviženklį mylimiausios poros numerį. Ir nepamirškite pasakyti ačiū už šį nekomercinį balsavimo sprendimą telekomunikacijų bendrovei Mediafonas. O dabar su tikra meile ir su tikra energija mes žengiame toliau į jausmingų dainų vakarą. Taigi, o dabar sutikite scenoje dėl išlikimo kovojantį duetą, už kurį ilgojo numerio gale turite balsuoti, rinkdami numerį 09. Pavyzdžiui, aš manau, kad aš myliu gamtą, ypatingai vasaros periodą žiauriai myliu. Dar myliu savo močiutę. Ką? Ir tu tikrai myli Lietuvą? Jo, aš tikrai myliu Lietuvą. Ar įmanoma įsimylėti iš pirmo žvilgsnio? Taip. Taip. Labai trumpas ir galbūt aiškus atsakymas. Nu, bent jau man taip buvo, aš nežinau kaip tau. Taip. Šiuo atveju aš tavęs klausiu. O atsakymai tokie dėl to, kad Rolandas prieš įrašą leidžia pasiskaityti klausimus ir taip pat pakoreguojamus atsakymus. Scenoje Ruslanas ir Jarmo. Jie jums šiandieną padainuos dainą iš Marijono Mikutavičiaus repertuaro. Neįprastais ir visada prasmingais žodžiais dainoje ar prisimeni tu mus. Kai su saulė kryžium su lietum išėjom į namus, tada mes ne vienas neskubėjom, ėjom, gatvėmis mes didelėm pakeltom galvom. Ar tu prisimini mus, mėnesienoje tylius kaip sveikės? Tu sakei, kol mes nejudam, o nieks nesibaigė, hei, hei. Tavo veidą tebe matau, akim užmerktu. Kad ir kur dabar esi, aš tau dėkingas. Kad ir ką dabar veiki, buvau laimingas. Kad ir ką sugadinau, aš atsiprašau, aš atsiprašau. Ir mūsų didelį norą prasikartum, jei kiekvieną aplaistį dužų po kojom skairę morgą nesusipjausti. Hei, hei, per ilgai jau gyvenu viską prisimint. Mano dideliam džiausmui aš daugiau mylėjau, nei nemylėjau. Mano dideliam skausmui daugiau skaudinu, negu kentėjau. Dar ir kur dabar esi, aš tau dėkingas. Dar ir ką dabar veiki, buvau laimingas. Dar ir ką sugadinau, aš atsiprašau, aš atsiprašau, aš atsiprašau. Žmonės per tyliai kalba, nejaučiu, kad mes geriam rūkom ar vokom. Tavo veidą tebe lečiu mintimis, mintimis. Aš nieko nematau, mano kūnas senas daros. Man sunku kvėpuot per pasaulį, miskai per karą. Hey, oh, hey.
Kur tu išėjai, aš tau dėkingas. Kad ir kaip gyvenomės, buvo laimingas. Kad ir kuo aš pavirtau, kad ir kuo aš pavirtau, kad ir kuo aš pavirtau, aš atsiprašau. Jarmo ir Ruslanas. Ačiū vaikinai, kviečiu sėsti šalia mano kolegės. Ir atėjo metas pakalbinti mūsų komisiją. Pirmiausiai turbūt kreipsimės į mūsų komisijos pirmininką. Mylimiausias profesoriau Donatai, kaip jums patiko šis pasirodymas? Nu, man patiko. Tai yra tokia, žinot, nelaiminga meilė, labai dramatiška ir jie tikrai labai išgyveno. Labai dramatiškai. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, man visą laiką šitas duetas patinka, kai jie labai panašiais balsais dainuoja. Reiškia. Vienas dainuoja, kitas dainuoja, kartais negali atskirti, reiškia, koks yra tas vienodas tembras. Ir tai yra labai neblogas dialogas. Labai neblogas dialogas. Aš žinot, aš... Atleiskit man, tikrai nepykit, aš parašysiu 10. Ačiū. Profesoriu, aš turiu tik vieną klausimą. Jūs ne taip jau dažnai sėdite pirmininko kėdėje, tai ar jūs į ją atsisėdęs visą laiką surimtėjate? Mane užlėja didžiulis pasididžiavimo jausmas. Supratau. Aš jaučiuosi aukštesnis už visus kitus. Aš noriu pamokyti visus, suprantat? Aš supratau. Man toks jausmas yra mane apėmęs. Gediminai, porą kartų pasakykit dėkojame pirmininkui. Dar kol kas nekomentuokit, tik tai porą kartų pasakykit dėkojame gerbiamam pirmininkui. Dėkojame gerbiamam pirmininkui, dėkojame pirmininkui. Ačiū pirmininkui, širdingai. Ačiū. Ar teisingai padariau? Neblogai, neblogai. Ačiū. Dar galit pasistengti geriau, aišku. Aš pasistengsiu pasakančio dueto, gerai? Aš po kiekvieno dueto stengsiu. Gerai, tai dar jūs spėsit pakalbėti, o aš dabar noriu kreiptis į Povilą Vanagą, kad jis įvertintų šį pasirodymą. Galiu lyginti turbūt su praeitų kartų, kai aš mačiau prieš savaitę, kaip jie dainavo ir bandė šokti. Jeigu praeitą kartą man iš tikrųjų nepadarė įspūdžio, tai šiandien tikrai padarė įspūdį. Aš manau, kad jie... stengiasi kiek galėdami ir kas liečia aktorinį meną, kas liečia patį dainavimą, žodžiu, bandė sukurti gražų sceninį įvaizdį. Norėčiau parašyti 10, bet šį kartą rašau 9. 9 balai iš Povilo Vanago, gerbiama Kristina. Žinokit, myliu meną ir aš jį čia mačiau. Vyrai ir sudainavo puikiai, ir aktoriniai atidirbo puikiai, puikiai. Žinokit, ašarą išspaudė, tikrai sakau. Viskame, absoliučiai, judesi, matėsi emocijos veidė, nu viskame, 10. 10 balų iš Kristinos Kazlauskaitės, Ruslano ir Jarmo. Nieko, tuoj prabils geležinis Gediminas, davėm šiek tiek jam apšilti ir dabar jau jis pasiruošęs, prašau. Na, aš kaip visuomet desertui paruoštas, tai mano būtų pagyrimas Ruslanui, tikrai patobulėjęs dar labiau vokalas ir tikrai buvo dainuojama ir gerai dainuojama ir buvo gerai paimtų. Nu, tokių sunkių vietų. Na, Jarmo, dar balsą galima daugiau tikrai suvaldyti. Ir ta kalba vis tiek jinai turi būti vokalinė kalba, kaip bebūtų. Tai šį kartą skaitau, kad jūsų pasirodymas yra geras ir rašau 8. 8 balai iš griežtojo geležinio Gedimino, Ruslano ir Jarmo. Ieva, tikiuosi, kad jie tikrai atsakys į visus tavo pateiktus klausimus, ne tik apie dainavimą, bet galbūt ir apie šio vakaro išvaizdą. Rolandai, žinok, man taip sunku šios paros ką nors išklausti, nes jie taip jaudinasi ir aš kiekvieną kartą irgi susijaudinu ir noriu apsiverkti ir pamirštu, ką reikia jų paklausti. Taigi šiandien išlikimo kava, kaip nesijaudysi. Marijono Mikutavičiaus dainos visada yra išgyvenimo dainos. Ir jas dainuoti yra didžiulė atsakomybė. O jas dainuoti jam, plus dar lietuviškai, aš manau, tikrai didelis iššūkis. Jarmo, norėjau jūsų paklausti, ar teko kada anksčiau girdėti Marijono Mikutavičiaus dainuoti?
yes, I have heard it. And the thing why we chose, or I wanted to choose this song, because the story is, okay, a really, really horrible story about like war, and I wanted to sing this here today because of my grandfather, who's already dead, but I wanted to like give this memory, sing this memory. Šiaip tai buvo jo pasirinkimas, kai mes priėmėm tokį sprendimą, kad dainuojam Mikutavičiaus dainą. Jisai nusprendė dainuoti būtent šią dainą dėl to, kad jisai norėjo skirti savo seneliui, kuris jam buvo labai artimo žmogus, bet kurio šiai dienai jau nebėra. Viskas. Ačiū labai neįprastai jautriems ir jausmingiams vyrams už labai jautrų ir šiltą pasirodymą. Tęsime. Rolandai.